Tai pirma, va, žvejojimo vieta. Tada čia statulos. Šiaip nežinau, kas pastatė tiksliai. Gal į description įdėsiu vėliau. Tada jo čia tiesiog valtis. Jo, tokie va šis statulos. Čia švyturys. Ir beaconas. Jo, tai va, įėjimas čia yra aukštai. Įėjimas paskutiniam aukšte. Ne paskutiniam, žemiausiam aukšte. Čia va, potions darom, viską. Crafting tables. Čia enchanting roomas, kartais naudojam benas, labai toksai nepabaigtas chest roomas, bet kur itemai. Da čia toksai diamantinis kažkoks, bet koks kažkoks pastatytas čia. Tada čia yra šitų sugarkeino ferma ir nedarvarto ferma. Tada turim tunelį. Čia tunelį, kuris veda iki kitos mūsų salos. Tuoj ateisiu. Ir pirma parodysiu pačią salą. Tai va grinderis. Čia seniau dupinom, bet perkeliam. Jo, čia tokia nelabai graži sala. Tuoj tada dabar parodysiu dubstešą. Jo, čia per tunelį ateini arba atskrendi. Eini čia po žemę. Tikiuosi niekas neras koordinačių. Stone bricksai, paušinai. Čia dar mes daugiau turim paušinų. TNT, dar čia ne viskas. Čia, ai, čia fixas. Šito jo geras žmogus. Viskas duoda kito, prisidaupinam. Obsidianas. Paprasti starter kietai. Kardai. Keksai. XP. Nether chestai. Mediena. Totemai. Net kristalai. Ai, čia fairverkai. Jo, raketos. Ir enchanted golden apple, god apples. Jo, čia mes dupinam. Čia, žinai. Čia pristatė kažkas. Ai, jo, dar TNT. Jo, čia tušti šiokeriai ir anvilas. Tai jo, tuoj dar parodysiu visą bazę. Kučiai laginuose. Iktų. Tai va. Kaip atrodo viskas. Jo, čia tokia biškį iš tas, šiaip, kaip ir skylė.
Čia dar mes tokį darom projektą biški. Čia dar tik pradėjom ką tik. Čia toksai kelių aukštų ba... tokie... Nežinau šiaip čia dar kas bus. Kažkoks gal... Čia strūmai ar kažkas. Tai va. Reikėjo dar panas. Pykomis.